Na, ką chebrytė, su jumis ir vėl sveikinasi žaidimų vakaras. Turime antrąjį žaidimą jau. Ir tai bus Uncharted antra dalis, Among Thieves. Tai šita dalis yra, sakyčiau, drįšiau sakyti, viena mano mėgstamiausių, tai negaliu iki galo apsispręsti, ar tai yra antra ar ketvirta dalis, bet antra dalis, bet kokiu atveju, yra geresnė už pirmą. Daug buvo sutvarkyta problemų, kurios buvo gana aiškiai matėsi pirmoji daly. Istorija geresnė, grafika geresnė, mechanikos iš esmės tos pačios, bet jos yra tiesiog labiau išdirbtos ir daugiau Neitanas daro iš tikrųjų tai, kad tu norėtum, ką jisai darytų. Galbūt tas daugiau pasižymi parkūro metu. Pats pasaulis yra padarytas ženkliai įdomesnis ir labiau įtraukiantis į visą Uncharted pasaulį ir galbūt užteks man toliau kalbėti, buvau pasijungęs trumpai patestuoti. Tai kol kas dar filmuoju ant mikrofono, kurio ir filmavau prieš tai, kol kas čia pakeitimų neturiu, dar šiuo metu dabar keliu YouTube'o man bekalbant 10 epizodą pirmo Uncharted'o. Tai panašu, jog vis dėlto epizodų kanale pasirodo dažniau ir daugiau negu aš pirminį variantų planavau, nes nemaniau, jog vis dėlto tai man bus tiek smagu, kiek iš tikrųjų yra. Tai todėl ir nestabdau kol kas. Aišku, laikas yra ribotas ir para yra neguminė ir turiu limituotą kiekį, kurį galiu praleisti žaisdama žaidimus, bet kiek to laiko atrandu ir kiek to laiko galiu tam paskirti, tiek šią dieną ir paskiriu, tai manau, kaip ir pradėsim. Tai vėlgi žaisime ant normal ir šito vietoj, manau, kol kas nėra kažkokio stimulo keisti, tai paliekame normal. Na ir dabar seivina, tikiuosi rekordingą šitoj vietoj neišsijungia. Spėjau, kad ne, jeigu ir išsijungia, tai nebus tiesiog pamoka. Tai pagaliau iš tikrųjų, pagaliau antroji dalis ir per kacinus, kaip ir per pirmąją dalį ir per praeitus video nekalbėsiu. Na ir antroji dalis tikrai prasideda gan stipriai, pirmas chapteris Rock in a Hard Place. Ir mes kabom ant traukinio. Mašiau vėlgi, kokią žaidimą pasirinkti, ką galbūt nufilmuoti toliau. Akivaizdžiai pasirinkau antrąją Uncharted dalį. Žaidimai, kuriuos galbūt dar norėčiau nufilmuoti, galėtų būti Subnautica, tas pats Cyberpunkas. Norėčiau dar nufilmuoti ir Mafiją, tai kol kas turiu įsigijęs tik antrą dalį, tai kalbu kol kas apie antrą. Esu kažkada tai žaidęs Mafiją antrąją dalį, bet labai labai seniai nieko neatsimenu ir jeigu neklystu tuo laikmečiu, net nelabai mokėjau anglų kalbos, tai iš tikrųjų istorija man yra nulis. Ir žaidžiau aš galbūt valandą pusantros, tai nelabai kažką ir atsimenu iš to žaidimo, iš esmės galima skaityti, jo kaip ir nesu žaidęs. Tai iš tikrųjų išskirtinė situacija ir nekasdienė situacija ten, kur esame šiuo metu.
tai tikrai ne kiekvieną dieną kabi ant plauko traukinio, kuris kabo ant pačio skardžio krašto. Nežinau, ar jums matosi patys galbūt pakeitimai, kol kas iš karto Neifonas valdosi šiek tiek kitaip ir daug labiau, nu, maloniai iš tikrųjų yra daug geriau. Tiek pati grafika, aišku, tai nėra diena ir naktis, nes pirmosios trys dalys Uncharted'o buvo pastatytas ant PlayStation 3, bet antroji Uncharted dalis labiau ir išpopuliarino trečią PlayStation'ą, nes jisai ant launch'o kainavo, dabar jeigu gerai atsimenu, $600. Tai tikrai nepigu buvo. Buvo išėjęs Slimas, nes Slimas, jeigu gerai ir teisingai atsimenu, kainą perkirto per pus. Buy me a drink, sailor. Harry Flynn? Hey! What the hell are you doing here? I'm looking for you, mate. Uh-oh. Should I be flattered or worried? Maybe a bit of both. Come here. I've got a job for us. Really? A client is willing to part with a huge sum of cash if we acquire a certain object for him. Right, I'm listening. Now, you're not gonna like this. Oh, no. No, you're out of your mind. Yeah, you just hear me out for a second. Flynn, we both know two people who were killed trying to lift something out of this and place. And one who made it out. Yeah, barely. I can't do this without you, Drake. You're the only one who's cracked it, and you know better than anyone it's a two-person job. No, no, no. Three, actually. Right. And speak of the devil, here she comes now. What? Chloe Fraser. Nate. Drake. Nathan. Drake. Hello, Harry. Chloe here's one of the best drivers in the business. She'll take good care of us. I bet. Right, look. I've got it all figured out. Go in through the sewer. Loving it so far. That puts us in the courtyard. From there, we scale up the wall, run across the rooftops, and just drop down into the exhibit hall. Bob's your uncle. And what is worth all this trouble, I hear you ask? I didn't, but go ahead. That's it. An oil lamp. Yeah. It's worthless. I don't get it. Neither do we. That's why we tracked you down. Well, it sounds like you're working for a nutcase. Some collector who's got too much time and money on his hands. And by the way, this is not worth any of it. But there's more. How's your 13th century Latin, mate? Where'd you get this? Borrowed it from the files of the nutcase. In Trebizond, we were set upon by thieves. Father, Maffeo, and I were robbed of our greatest treasures. This was written by Marco Polo. Yes, that much we were able to work out. Unfortunately, the rest of it's nonsense. Hey, hold on. So that it should not fall into the wrong hands, I concealed my great sorrow in the unlikeliest place. The light of the great Khan shelters the fate of the 13. See what I mean? It's just gibberish. He's talking about the lost fleet. Yeah. I know. Someone want to fill me in? Marco Polo leaves China with 600 passengers and 14 ships loaded down with treasure from Kublai Khan. And he lands in Persia a year and a half later with only one ship left and only 18 passengers. Now, he recorded every detail of his journey, but he never told what happened to all those ships and the passengers. So somewhere out there are 13 ships loaded with the Emperor's treasure waiting to be found. Yeah, and that is what your client is after. Look at this lamp. It's covered in Mongolian script. It must have been a gift from Kublai Khan.
The light of the great Khan shelters the fate of the 13. Marco Polo hid something inside this lamp. Something that pinpoints the site of the lost fleet. So, we're dicking this guy over, right? Damn straight. Absolutely. You in then? What the hell? I mean, what could possibly go wrong? Na ką, ir neįtino paslinį žodį buvo, kas galėtų nutikti blogo. Na ir akivaizdžiai, kažkas vis dėlto gali nutikti blogo. Kaip ir pirmoje dalyje, paimsiu treasures, kurie yra labai patogiai pakeliui. Taip, nerinksiu tikrai visų ir neatsimenu, kur yra visi. Kaip ir praeitame žaidime atsimenu didžiąją daugumą, bet daugelį jų reikia gerokai paeiti arba daugiau nukrypti nuo trajektorijos, tai to nedariau ir nedarysiu ir šitame žaidime. Tai iš to vaizdis kitoks, nebe džiunglės. Aišku, turėsime ir džiunglių šiek tiek, bet tai nebus dominuojantis regionas, apie kurį suksimės. Sniegas, žiema, man visai patinka, kaip ir visai prie vaibo šiuo metu. Turime artėjant jau greitų metų gruodį. Už lango turime visai nemažai sniego. Čia turėtų būti mūsų pirmasis bakuriukas. Labai greitai jo nebeliko. Ir panašu, kad žaidimas dabar naudoja vieną iš tų formatų, kada mes šokinėjame tarp laiko zonų. Tai esame ateityje, dabartyje ir praeityje, ateityje ir praeityje. Toks istorijos pasakojimo formatas man yra visai tenkinantis, visai įdomu. Nes sukuria galbūt šiek tiek intrigos vis dėlto, kas tokio turėjo nutikti ir kas tokio nutiko, jog esame ten, kur esame šiandien. So much for foreplay. You mind telling me what the hell is going on? You mean with Flynn? Yeah, you might have warned me. I missed the look on your face. Anyway, you haven't exactly made yourself easy to find. Talk about making yourself easy. Oh, you're not jealous. Let's not forget who walked out on whom. After all, you don't get to be jealous. Wait a minute, Chloe. If it makes you feel any better, my relationship with Flynn is strictly professional. Really? Mostly professional. Oh. When I figured out he was actually on to something, I thought you'd want to be in on the action. So what's the plan? Just like we said, we pull the heist, find the ships, and we make off with the treasure. With Flynn. Mm-hmm. And then? And then we split the take three ways, and you and I just disappear. Together, this time. I see. Until then, he can't know about us. He's gonna be pissed. He's gonna be fine. Trust me. Na
Na ir mums žaidimas parodė, jog vis dėlto Chloe mes pažinojome iš seniau ir esminis planas yra pavogti lempą, jeigu teisingai suprantu. Žibalinė lempa, nors nelabai tai buvo panašu į žibalinę lempą, bet oil lamp. Galbūt ir verstas į žibalinę lempą. Yra užsakovas, kuris pasamdė Flyną, jog vis dėlto jisai ją pavogtų, bet pasikalbėjo su Nathanu ir su Chloe, jie supranta, jog tai galėtų būti, tai galėtų padėti surasti prarastą Marco Polo lobby. Na ir žinoma, jie vis dėlto bandė tą lobby atrasti. Sure you're up for this. Feel a lot better if I had a gun. Prieš keturis mėnesius. A little insurance, that's all. Flynn, they're just museum guards. We have their patrols all mapped out. Relax. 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 Have you ever been in a Turkish prison, mate? If we get caught, they will lock us up and throw away the sodding key. You do realize that, don't you? Better than you do. Well, you may fancy that kind of thing, but I don't. Can't afford to make any mistakes. Yeah, and we won't. We're here. This way. So what do we do if they switch the patrols? Figure it out as we go. We cannot fumble our way through this. I don't fumble, I improvise. Oh, is that what you call it? Yeah, I'm adaptable. Adaptable? You cocky bastard. There. What did I tell you? That passage there is gonna take us right under the museum. You called it, all right. You need to have a little more faith in me, chum. Okay, this one here is me. Right, remember, that tower is our only way into the exhibit. But we can't even get close with those floodlights on. We've gone over this. Just make sure you cut the power by the time we reach the second courtyard. The lights will be out. I'll have the van waiting at the rendezvous point. Just make sure you get your asses out of there in time. Fair enough. All right, enough chat. Let's do this. Chloe. See you on the other side. Looking forward to it. You sure you know where you're going? Na ir mes panašiai bandysime išdurti Flyną ir pabėgti Chloe. Tai antras chapteris, Breaking and Entering. Ir kol kas paliksiu tiek. Pasimatysime jau kitame epizode. Tikiuosi, jums taipogi yra įdomu, kas vis dėlto nutiko ir kas nutiks antroje Uncharted dalyje. Tikrai žaidimas atneša daugiau istorijos ir mano galva labiau įtraukia į tai, kas iš tikrųjų vyksta. Tai būtent todėl tai yra vienas iš mano favoritų, kalbant apie kurį Uncharted dalis yra pati geriausia. Tai šiam kartui tiek, su jumis buvo žaidimo vakaras ir iki kitų kartų.